Vienerios iš paskutiniųjų 2016 metų lygos rungtynių Utenos Juventus susitinka su Prienų Birštono Vytauto ekipa. Dvi komandos atlieka tokį žvalgybinį krepšinį lyg būtų pirmąjį sykį sezone. Dalininkaitis nerizikavo, o po to perdavimas Valeikai nepraeina. Diksas taip nenubaudžia savo šios dienos varžovų. Kulvietis ir Artūras Valeika. Jis galėtų pabandyti kečiau pažaisti. Čia Valdas Vasilius žaidė gana. Taigi visus pagrindinius savo rotacijos krepšininkus jau yra panaudojęs Antanas Reika. Žinoma, nepasirodė Ūkininkas ir Mindaugas Kietis, o čia savo komandos draugus. Rinkevičius drąsiai iš toli atakuoja įsidirbti. Dovis Gičkauskis, jo metimas iš Ūkininko ir Sirutavičius bei Kulskis. Vasilius grįna vienų kumšas po Kulviečio perdavimo čia pradžioje vyksančiose rungtynėse Prienuose su Klaipėdos Neptūno klubu. Vinčio kabino kamuolį Valeikai. Kokia graži kombinacija. Žemaras Diksis kol kas yra aktyviausias 15 taškų. Čia Dimšas pasirūpavęs paskutinę atakos sekundę. Dimša Dalininkaičiui. Dalininkaitis gauna bloką nuo Žemaro Dikso. Įvint savo apsukas puolime arba vėl ant parketo pasirodė Sirutavičius. Galbūt intriga gali sudėti žymiai greičiau. Netokie sprendimai turėtų būti rungtynių pabaigoje. Žemaitės Čepukaitis prisijungti prie Juventus klubo. Parkeris prameta antrąjį baudos metimą. Tą darė matyti specialiai. Tačiau nepavyksta atsikovoti kamulio ir rungtynės laimi Prienų Birštono Vytauto ekipa. Taip pergalingai užbaigdama 2016 metus.